Didžiai Katukas. Jonas rajone žinomas rimtai, ne dėl verslų, dėl dešrų bagažiniai. Važinėja su kuga kaip mafijos bosas, tik vietoje aukso rūkyti skilandžiai. Turgui močiutė šnapžda vardam, čia tas, kur turi gerą naminę dešrom. Jonas pats kaip legenda iš kaimo kronikų, su treningų grandinėlė ir česnako kvapu. O Jonai, dešrų barone, tavo bagažinė kvepia stipriau nei degalinė. Tu vežioji kumpius kaip kontrabanda, lyg ten būtų valstybinės paslaptys. O Jonai, rūkytų mėsų magnatė, tu pjaustai lašinius su verslininko akim. Ir kai kažkas paklausė, iš kur tokia dešra, tu tik primerki akis ir sakai ryšiai. Jonas turi šaldiklį didesnį už ambicijas, pilna dešrų šašlykų ir neaiškių paketų. Kiekvienas balius prasideda nuo jo žodžių: Kebra, paragaukit šitos. Vieną kartą policija sustabdė patikrinimui, atidarė bagažinę ir pasimetė kvapuose. Pareigūnas stiliai nusipirko kilogramą sprandinės ir paleido su perspėjimu. Per vestuves Jonas stovi prie šašlykinės kaip kunigas prie altoriaus, su repliam rankoj ir alaus skardinė. Jis valdo ugnį kaip senovės dievas. O Jonai, dešrų imperatoriau, tavo cholesterolį jau tyria mokslininkai. Tu valgai lašinius net prie alaus užkandos, nes daržovės tau tik puošmena lėkštė. Ir kai kebra vakare jau nebegali pajudėt, Jonas dar neša tik paragaut dešrytės. Naktį Jonas uždaro šaldiklį pavargęs, pažiūri į kabančias dešras kaip į meno kūrinių stiliai, atsidaro alų ir sako: verslas eina gerai, kol daktarai nemato.